Labas vakaras, kviečiu žiūrėti pirmadienio žinių laidą. Šiemet daugiau nei pernai apskrities gyventojų deklaravo turtą ir pajamas. Šiandien abiturientai laikė privalomą lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminą. Pasaulinė diena be tabako - akcija Gimiau nerūkantis. Šiemet apie 50 tūkstančių apskrities gyventojų deklaravo pajamas. Gyventojų sąskaitas jau pasiekė gyventojų pajamų mokesčio permoka. Turto deklaracijų pateikta daugiau nei pernai, nes padidėjo deklaracijas privalančiųjų teikti sąrašas. Mokesčių inspekcijos duomenimis 2012 metų pajamas deklaravo beveik 50 tūkstančių apskrities gyventojų, 6 tūkstančiais asmenų daugiau nei praėjusiais metais. Džiugu tai, kad didėja elektroninių deklaravimo būdu procentas, jeigu pernai jau turėjom pakankamai aukštą 97% deklaruotojų elektroninių būdu, tai šiemet 99% gyventojų deklaravo elektroninių būdu, tai aišku ir patogesnis būdas ir greitesnis. Jau vyksta gražinimo, gyventojų pajamų mokesčio gražinimo procesas ir jau gyventojams yra gražinta beveik 6,5 milijono litų. Tai taip, kad šis procesas gražinimo dar vyksta, jis vyksta nuolat ir už 12 metus savalaikiai pateiktas deklaracijas mes privalome mokesčių inspekciją gražinti gyventojų pajamų mokestį iki Liepos 30. Tai procesas vyksta nuolat ir kiekvieną dieną kažkam į sąskaitas įkrenta pinigai. Na, tiesiog tie gyventojai, kurie pateikė po termino deklaracijas, jie turi taip greit pinigėlių nelaukti, nes jiems bus gražinama tik per 90 dienų. Pernai buvo sugražinta beveik 9,5 milijono litų gyventojų pajamų mokesčio permokos. Kiek gyventojų yra įsiskolinę valstybei mokesčių inspekcija, tikslių duomenų dar neturi. Pastebėm tokią tendenciją, kad gyventojai, kuriems buvo prievolė pateikti deklaracijas dėl mokėtino gyventojų pajamų mokesčio, pakankamai didelis skaičius gyventojų to nepadarė, todėl mes juos dabar kviečiamės. Jie sulaukė mūsų pranešimų bei nurodymų atvykti ir uždeklaruoti pajamas. Ir tada jau turėsime skaičių, kiek gyventojų turi sumokėti pajamų mokestį. Reiktų atkreipti dėmesį, kad ta mokėtina suma dažnai labai atsiranda dėl to, kad būna neteisingai pritaikytas neapmokestinamasis pajamų dydis, kai gyventojai, pavyzdžiui, dirba keliose darbovietėse, kai gyventojai gauna netikėtas papildomas pajamas, darbdavys taiko tą neapmokestinamą dydį, kurį jie paprašė taikyti, tačiau pajamos perskaičiuojamos ir jie privalo primokėti pajamų mokestį. Todėl vat, su tokiais gyventojais dabar vat, ir visą vasarą dirbsime ir kviesime mes juos deklaruoti. 4200 apskrities gyventojų deklaravo turtą. Šių deklaracijų šiemet pateikta daugiau nei pernai, nes padidėjo privalančių deklaruoti turtą sąrašas. Tačiau nemaža dalis asmenų, kuriems privalu deklaruoti turtą ar pajamą, šios prievolis neįvykdė. Mokesčių inspekcija kviečia tai suskupti padaryti, nes gresia administracinė atsakomybė. Pakankamai didelis srautas šiemet yra gyventojų, kurie nepateikė pajamų deklaracijų dėl to, kad jiems atsirado prievolė turtą deklaruoti ir tuo pačiu ir pajamas to, ir jų šeimų nariai, tai yra tokie kaip valstybės ir savivaldybių įstaigų vadovai, pavaduotojai, padalinių vadovai. Labai va šitą kategoriją turime daug šitoje kategorijoje. Tiems, kuriems buvo prievolė deklaruoti ir jie nedeklaravo ir ignoruoja administratoriaus raginimus, gresia administracinė atsakomybė. Atsakomybė administracinė yra nuo 200 iki 500 litų, tačiau jeigu gyventojas pripažįsta padaręs pažeidimą ir sutinka iš karto sumokėti baudą, aišku, jinai yra mažinama iki 100 litų. Apskrities mokesčių inspekcija sulaukė 15 tūkstančių gyventojų prašymų paramai skirti. Tai yra natūralu, kadangi gyventojai pernai, kai kurie gyventojai pasirinko kelerių metų laikotarpį pateikė prašymą, todėl šiemet jiems teikti nebuvo prievolės.
Įsibėgėja brandos egzaminų sesija. Šiandien abiturientai laikė lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminą. Tai vienintelis privalomas egzaminas, jo metu reikia atlikti vieną užduotį – parašyti rašinį. Šiemet Marijampolės savivaldybėje brandos egzaminus laiko 966 absolventai. Šiandien ryte, susikaupę ir kupinį jaudulio, moksleiviai rinkosi į pagrindinį – privalomą lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminą. Nuotaikos labai geros, vis dėlto 12 metų mokiausi, tai žinot, visie kažkas aiškus stresas yra, bet nemanau, kad jau taip tragiška bus, nu taip, vasutėti kaip tik susilažino, sako, bus virš 80, sakau, nu gal tiek nebus, bet panašiai turėtų galbūt. Kaip direktorius sakė, mūsų per šimtadienio kalbą labai, kad jeigu kas mokinusi anksčiau, tai tam ir žinot, stresų nebus. O kas jau žinot, ten, va tik tai dabar pradės mokytis iš vakarų, tai jau tam ir. Vakare visai nesijaudinau, galvojau, gal gerai užmigsiu, bet kažkaip sunkiai išėjau užmigti, bet paskui pavyko, o dabar tai šiandien galvojau, kad, sako, kaip baroko, ten tos idėjos yra, kad viskas yra teatras, o žaidėja, tai va, tokia aktorė, tai aš tik vykdau kažkieno režisieriaus valią, tai va, aš su tokio mintimu einu į egzaminą ir manau, kad kaip man lemta suvaidin, kaip man lemta pasirodyti, tai manau, kad jau viskas yra surežisuota, tiesiog čia širdies dalykas, tai va, tikiuosi, kad ta širdis atsivers ir aš tinkamai paruošiau režisieriaus mano matytą tą darbą. Egzamino metu abiturientai rašė rašinį, samprotavimo rašinio užduotys, ar pasauliu reikia maištininkų, ar atlaidumas silpno žmogaus bruožas, literatūrinio rašinio užduotys, kokį Lietuvos mitą kuria skirtingų epochų rašytojai, miesto vaizdavimo kaita lietuvių literatūroje. Lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą savivaldybės mokyklose laikė 966 abiturientai. Šį egzaminą mokiniai, kaip žinome, rinkosi laisvai. Vieni rinkosi į valstybinį, tai didžioji dalis, ir mažesnė dalis rinkosi mokyklinį brandos egzaminą. Šiaip egzaminų sesija prasidėjo šiek tiek anksčiau, jau gegužės 25 abiturientai laikė anglų kalbos valstybinį egzaminą. Nu, kol kas jokių pažeidimų nėra ir mes tikimės, kad jų ir nebus. Be privalomo lietuvių kalbos ir literatūros egzamino populiariausi Marijampolėje yra valstybiniai užsienio kalbos, istorijos ir matematikos egzaminai. Brandos atestatui gauti mokiniai privalo išlaikyti du egzaminus. Jau šiandien galima pasakyti, kad jų laiko šiek tiek mažiau negu užsiregistravo kovo 7. Užsiregistravo 1009 kandidatai, o mokyklas baigė 966 abiturientai. Reiškia, tiek abiturientų turėtų laikyti šiandien lietuvių kalbos ir literatūros valstybinį brandos egzaminą. Kiek priežastis, kad tiek nemažai nubyrėjo? Dalis mokinių dėl tam tikrų priežasčių yra neprileisti prie brandos egzaminų. Mano žiniomis dalis yra išvykę tiesiog iš Lietuvos. Nu, daugiausia nubyrėjo mokinių tai iš profesinio rengimo centro ir suaugusių mokymo centro. Pagrindinė brandos egzaminų sesija baigsis birželio 19 dieną. Mokyklinių pagrindinės sesijos brandos egzaminų rezultatai bus pateikti per 5 darbo dienas, o lietuvių kalbos ir literatūros per 9 dienas. Tai čia yra mokykliniai brandos egzaminai. Na, o visų valstybinių brandos egzaminų rezultatai turėtų būti paskelbti iki Liepos 12 dienos. Daugiausiai abiturientų 277 yra Rygiškių Jono gimnazijoje, 254 Sūduvos, Marijonų gimnazijoje 40, Šventos Cecilijos gimnazijoje 13, Igliaukos Anzelmo Matučio vidurinėje mokykloje 15, Liudvinavų Kazio Borutos mokykloje 25, Suaugusiųjų mokymo centre 126, profesinio rengimo centre yra 216 abiturientų. Minint pasaulinę dieną be tabako, ligoninėje surengta tradicinė akcija Gimiau nerūkantis. Ta diena gimė naujagimiai apdovanoti marškinėliais Gimiau nerūkantis. Akcijų organizatorių žiniomis tyrimai rodo, kad tokios akcijos duoda rezultatų. Tėvų įsitikinimu, norint, kad vaikai nerūkytų, pirmiausia jų tėvai turėtų nerūkyti ir toks pavyzdys užkrėstų jų atžalas.
Pasaulinę dieną be tabako Marijampolės ligoninėje gimusi Rugilė papuošta akcijos Gimiau nerūkantis marškinėliais. Tėvai džiaugiasi šiuo svarbiu įvykiu jų gyvenime ir vylėsi, kad juodžala nerūkys. Mergaitės tėvelio nuomonė čia labai svarbus tėvų pavyzdys. Nerūkau, nei žmona nerūkau, nei aš pats ir tikiuosi, kad nerūkys nei mūsų atžalus. Aš tai galiu duoti pažadą, kad iki pilnametystės bent tai tikrai imsimės su žmona visų priemonių, kad nerūkytų, o žinau čia. Kokias tas priemonės galvoja taikyti, kad iš tikrųjų, nes labai sudėtingas čia tas pažadas? Nu kokias pavyzdys, aš manau, yra šeimoje, aplinkiniuose ir... Ir rūdysim gerą pavyzdį. Manau, viešumas gal daugiau reikėtų dėmesio skirti mokyklose, nes paaugliai dauguma gal galvoja, kad čia kažkaip tai jiem pasijaus vyrų gal ar jau mergina, jeigu patrauksta cigaretę, bet manau, viešumas tik tai ir daugiau reiktų skirti dėmesio. Šią tradicinę akciją norima priminti, jog į šį žalingą įprotį įklimpę tėvai labai kenkia ne tik savo, bet ir savo vaikų sveikatai. Lietuva išsiskiria kaip šalis, kurios piliečiai pradeda rūkyti anksčiausiai. Vieno tyrimo metu atskleista informacija, kad tabako gaminių įmonių taikinyje yra visų pirmiausia mokiniai. Būtent jie yra potencialūs jų klientai. Ir iš tiesų šiandien rūkančiųjų 80% asmenų pradėję rūkyti yra nuo 18 metų. Vadinasi, viskas prasideda vaikystėje, o viso ko pradžia yra nuo to, nuo šeimos. Vaikas kopijuoja suaugusiųjų elgesį ir žinoma, čia vėlgi viskas pirmiausia prasideda nuo šeimos. Be abejo, pirmiausia yra kopijuojama tėvų elgesys. Todėl vėlgi šitos akcijos metu norima paliesti tėvelių širdis ir sąmonę, kad jų pavyzdys viską lemia. Nes mes tikrai kiekvienas auginantis vaikus esame pasakę ne vieną kartą nerūkyk. Bet ar visi nerūkome patys? Tai iš tiesų ir mažieji, ir didieji visi kartu, o Lietuva dėja išsiskiria kaip jauniausiai pradedančiųjų rūkyti šalis Europoje. Ir tyrimai rodo, kad net 23% jau 11 ir anksčiau yra pradėję rūkyti. Organizatorių žiniomis tyrimai rodo, kad tokios akcijos duoda rezultatų. Yra patirtis, kad kuo daugiau apie tai kalbama ir buvo tam tikras laikotarpis nuo 2005 iki 2007, kuomet buvo ypatingas dėmesys skiriamas tokioms viešinimo priemonėms greta kitų, tai yra teisinio reglamentavimo ir reguliavimo tabako vartojimo. Ir tuo metu statistikoje matome mažėjančius rūkymo skaičius. Anot statistikos, kūdikiai, kurių mamos rūko neštumo metu, dažniau gimsta anksčiau laiko ir yra mažesnio svorio. Šiuos vaikus dvigubai dažniau ištinka staigios kūdikio mirties sindromas. Rūkančių mamų vaikai dažniau serga peršalimo ligomis bronchitu, bronchine astma. Rūkančiųjų vaikams sunkiau sekasi mokytis. Rūkimo sukeltos ligos Lietuvoje kasmet nusineša apie 7000 gyvybių. Koncertą mokslo metų veiklos ataskaitą visuomeniai pristatė Šventos Cecilijos gimnazija. Šie jau 21 mokslo metai mokyklai buvo svarūs mokinių meniniais laimėjimais. Trečią veiklos dešimtmetį gyvuojančioje Šventos Cecilijos gimnazijoje šie mokslo metai buvo reikšmingi auklėtinių pasiekimais. Dalyvauta gausybėje konkursų ir festivalių, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Mokyklos geriausiai savo sugebėjimus pademonstravo baigiamajame koncerte kultūros centre. Pasidžiaug pirmiausiai norėčiau mokyklos šokėjai. Jie tarptautinėme konkurse Rygoje tapo pirmos vietos laimėtojais klasikinio šokio kategorijoje. Taip pat mūsų atlikėjai Urtė Karčiauskaitė, Lukas Butkus taip pat tapo tarptautinio konkurso laureatais. Na ir dar eilė kitų atlikėjų, dailininkų, kurie nuolat dalyvauja įvairiuose konkursuose ir visada grįžta su laimėjimais. Koncerte publikai prisistatė nuo pačių mažiausių iki didžiausių. Scenoje sukosi šokėjai, čia skambėjo dainos, liejosi populiarios instrumentinės melodijos. Thank you.
repertuaras yra pats įvairiausias visoms amžiaus grupėms. Tiesiog parodome tai, ką per metus sekėsi padaryti geriausiai. Šventos Cecilijos gimnazijoje mokosi ir savo meninius gebėjimus ugdo apie 330 moksleivių. Dalis savo gyvenimą susieja su menu. Per eilę metų turbūt galim pasidžiaugti tais mokiniais, kurie iš tikrųjų pasirinko menininko profesiją. Turim tokių, kurie studijuoja užsienyje, studijuoja Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje ir dažnai pas mus atvyksta į svečius. Tačiau su menu jie vienai par kitaip susiję savo gyvenimą ir mes tuo labai labai džiaugiamės. Daugybė klausimų ir tik vienas atsakymas. Ordo kuro sistemų servisas. Ordo. Naujoji gatvė 31A, Alytus. Šį trečiadienį nuo 18 valandos kviečiame žiūrėti tiesioginę Marijampolės televizijos laidą Savivaldybės aktualijos ir komentarai, transliuojama iš Poezijos parko. Joje susipažinsite su nenumaldomai artėjančia didžiaja miesto dienų švente, jos turiniu, dalyviais, naujais kūrybiniais sumanymais. Laidos metu pamatysite ir išgirsite, kaip kultūros, menų, sporto žmonės, jaunimas ir seniorai ruošiasi šiai šventei, kokie įdomiausi programos momentai laukia mūsų visų. Laidoje naujienomis dalinsis miesto dienų šventės organizavimo darbo grupiai, kuriai vadovauja mero pavaduotojas Sigitas Valančius, nariai ir jų pagalbininkai. Laidos dalyviams bus galima pateikti klausimų. Kviečiame žiūrėti laidą, rinktis įdomiausius miesto dienų šventės renginius, kurių nevalia praleisti. Orų prognozę pristato televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Tiek informacijos paruošėme šiandieną. Su jumis atsisveikinu linkėdamas sėkmingos darbo savaitės. Sudie.